Dirbtuvėse yra bele kiek visokiausių peilių, pjūklų, vėzdų ir kitų pavojingų daiktų. Todėl jei nenori likti be pirštų, privalai įdėmiai peržiūrėti šį vaizdo įrašą ir įsidėmėti dirbtuvių taisyklės. Už savo saugumą dirbtuvėse kiekvienas atsako pats. Taigi, jei nemoki naudotis įrankiu ar dirbtuvėse jo naudojasi pirmą kartą, būtinai pranešk dirbtuvių kuratoriui. Jis pamokys. O jei naudotis įrankiu kažkodėl moki, tuomet įdėmiai pažiūrėk, kas tai per įrankis. Jei tai elektrinis pjūklas ar lazeris, tuomet norint jo naudotis tau reikės akinių. Taip pat turi žinoti, kaip jį saugiai įjungti, išjungti ir kaip saugoti pirštus. Kai įtikinsi kuratorių, kad tikrai žinai, ką darai, tada pirmyn. Jei atėję randam švarų stalą, švarų jį ir paliekam. Įrankius grąžiname atgal, iš kur ir paėmėme, o visą nebepanaudojamą šlamštą nuo stalų sugriebėme ir išrūšiuojame į šiukšliadėžes. Jei norime ką nors pjauti, dažyti ar kitaip kėsintis į mūsų stalų gerovę, privalome kaip nors tuos stalus uždengti. Nuo peilių dengiam šiomis pjaustymo lentelėmis, nuo guašo ar karštų klijų, šiais šalia lazerio pakabintais lakštais. O jei jau taip kažkaip taip atsitiko, jog stalas kažkaip taip pat susitepė, tai jį nuvalom su šlapiu skudurėliu ir nepaliekam 3 metrų storio guašo sluoksnio. Taip pat tvarkos laikomės naudodamiesi bendro naudojimo stalais. Ant jų labai ilgam neišsipakuojame, kad kiti galėtų laisvai prieiti prie sukabintų įrankių. Jei ant jų gręžiame, baigiai išvalome pjuvenas, o jei pjauname ir šlifuojame, prie įrenginių prijungiame siurblį. Nepamirštam, kad čia ne kavinė ir savo patiekalų nesitraukiame. Taigi, kaip elgtis prie stalų jau žinome, tačiau ką daryti, jei labai norime nusavinti dirbtuvių medžiagas? Na, tiesiog paimti ir išsinešti iš dirbtuvių nieko negalime. Tai padaryti galime tik tada, kai iš jų ką nors susikonstruojame, pasigaminame, sutaisome ar kitaip modifikuojame. Panašios taisyklės galioja ir spausdinant su 3D spausdintuvu. Jei nori ką nors atsispausdinti, tai visų pirma turi būti tavo paties sukurtas daiktas, o visų antra, jis turi atlikti kokią nors funkciją. Pavyzdžiui, tai galėtų būti pakabukas, stovas telefonui arba daiktas, kurio reikalingumą sugebėsi pagrįsti dirbtuvių kuratoriai. Taip pat mes gerbėme vienas kitą dirbtuvėse nežaisdami su savo telefonais, neimdami daiktų nuo svetimų stalų, palaikydami draugišką atmosferą ir padėdami vieni kitiems. Jeigu kažkas nutiko su įranga ar radot ją apgadintą, privalote pasakyti kuratoriams. Nepamirškite, mūsų pagrindinė taisyklė – nedaryti to, dėl ko reikėtų sukurti naują taisyklę. Medžiagą savo projektams rasti galime permatomose dėžėse, šiuose važinėjančiuose stelažuose ir ant palangių. O jei norime ką nors paimti iš kitur, būtinai atsiklausime kuratorių. Kalbant apie kuratorius, šis kampas yra jų zona, iš kurios vėlgi, jeigu nors norime, privalome atsiklausti. Štai šis gremėzdas yra mūsų skolinimosi spinta, kurioje gali rasti kompus, pakrovėjus, baterijas, Lego robotukų detalės ir dar daugybę visokių dalykų, kuriuos kuratoriai ten sudės. Ačiū, kad žiūrėjote. Sėkmingo darbo.